Nu, labas. Kuku, girdi? Jo, girdžiu, čia žinai prastas internetas. Trukšė. Jo, prastas ryšys. Nu kaip, nepavyko tau? Ne, nepavyko vakar. Iki 6-4 tik dakilau, paskui jau viskas, pompa visiškai. Jau nebuvo visiškai jėgų, jau matau, kad reikia suktis. Ir oro trūko turbūt, aišku, gerai. Jo, tai du žingsniai įstoja atsikvėpuot. Visiškai. Nu, tai čia iki ryto taip gali kopsti. Taip, taip. Nu, man dar biškai, kaip sakė, trūko kokių 2-3 dienų, žinai, klimatizacijos, kad dar daugiau pabūt laiko tam aukštume, žinai, aukštį, kad nu pripras prie to reto oro. 8 dienų biškai pritrūko. Tau irgi laikas jau tiksi, ne tiek daug liko. Nu, geras mėnesis. Ar tiek nuveikti, tai matai. Jo. Nu, jo, mėnų veikiu. Ne tiek daug. O dar kopsi ten į tą kitą aukštą? Kur aukštas irgi vienas, dar kažkoks, na, apie 6. Tai aš prieš tai įkopiau, ta prasme, prieš jį. Kaip aklimatizacija, San Francisco, 6 km 16. Aš jį įkopiau. Jo, bet jau 6-8-9-3 jau biškiai. Šitas 6-9 buvo. Jo, šitas beveik 6-9. Tai. Tai va, tai nenu... Pamiršau, būčiau galvojau už kopsę nohos ir kiaušinį nuridensiu. Kiaušinį pamiršau. Taip, aš jau. Na va, dar tau parašiau, gal įdomu, kaip tu kiaušę nuridensai, kur nors ten. Taigi, pašnekėjau su mamulė. Jo, praėjo truputį laiko, senai nebendravom, tai papasakau, kaip kas sekės. Na ir palapinė mano. Tai, kaip patys matot, truputį lopo ant šono, ant dugno. Nu, ėmėjau tuos didžiausius plyšius, kur mačiau, kad tikrai reikia lopyti. Tai susidėliojau tiek iš vidaus, tiek iš išorės. Manau, visai atlakys, o viršutinę dalį išploviau, padžiavinau, tenais irgi yra nemažai. Bam, na štai. Nu, jo, plevesuoja, biškiai apdžiuo palapinę, dabar pasiklyjuosim. Tai manau, čilė atlaikys, nes visgi esmė krituliai, o jų činas nėra daug, tai... Užteks tos lipnios juostos, power tape'o, apsivarysiu šinais, kiek man įmanoma, kiek tik reikia. O lietaus turbūt ir net laikytų, bet vėja, ko man labiausiai reikia, visgi Čilė yra vėjuota šalis, tai turėtų atlaikyti. Tikiuosi. Labai įvairiai čia tas mano mikrofonas, va, kai klievau, tai veikė normaliai, kai va čia nais aplinkus vaikščiau, stovėjau, pasakojau, kai kas klievau, nieko neįsirašė garso, tai nu, dabar papasakosiu. Na, patys matot rezultatą, visai neblogai užsiklievo, viskas good, kaip ir tikrai geriau negu kaip prieš tai buvo. Aišku, dar net lankai pasilankstė nuo tų akmenų, bet... Nustovi palapinė, įsiklėjau visai neblogai, power tape'elis, jo, turbūt viskas bus good, tikiuosi. Ok, važiuojam toliau, dar čia nais manęs kažką jinai klausė, kažką aš nekėjau, jau nieko nepamenu, kažką čia hi hi ha ha. Ok, važiuojam. Nu ir viskas, čiau Laguna Rosa. Žiauri, fainai buvo, ta prasme,
Kas varysit į tą kraštą, tai tikrai rekomenduoju. Buvo tikrai geras vaibas, geras aptarnavimas, negaliu skūstis. Jo, tai Laguna Rosa, 3780 metrų virš jūros lygio. Ir pirmoji trobelė, pirmoji vieta skirta klimatizacijai. Tai kurie važiuoja iš tą kraštą, tai čia būtina apsilankyti. Jo, tai kelias, nu, kosmosas, ta prasme, tikrai to žodžio prasme, net ne kosmosas, o Marsas. Žiauris spūdingas keliukas nusileidžiant, nemažai, čia aš nusileidau, nes aš jau esu kopę po mieste ir visiškas kitas gyvastis čia, nu, nes kai aš atvažiavau savaitgalį į kopę po, tai wow, buvo tuščia, nei žmonių, nei automobilių, o dabar, va, jau judesiuko yra, babcytė sėdė, jau čia kapoja. Tai aš ir pasims vieną stalą, nes kaip ir nelabai ką valgės pusryčiams truputį, o tai reikia užkast pietų. Jo, geras vaizdas, pastačiau kamerą į palapinės viršų. Nu, okei, dar čia pasitrainiok. Jo, tai va. Ką? Jo, kopė po gyvas. Nes pradžiai tai galvau, kad čia taip gal gan įprastai yra, bet visgi viskas yra dėl karantino, viskas sugriežtinta. Kopė po kaip ir planuojama, kad bus šią savaitę jau pirmam lygį, kol kas jisai yra antram. Tai gal dar tas įtakoja, sunku pasakyti. Bet kaip ir matomai viskas okei. Pusisakysim kažką, kokį sumuštek ar dar ką nors. Įsikelsiu vlogelį. Ir jau čia nebepamenu, ką bazarinu, kažką burbuliuoju toliau. Bla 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 bla. Jo, tai kad ir ką čia aš pasakoju, tikrai neturiu tiek atminties. Neveltui geriu, kad vitaminų stiprint atmintį. Okei, važiuojam toliau. Taip, nors ir vaizdas dreba, dabar galiu pažiūrėti viską iš perspektyvos, kai viską nufilmavau. Žiauriai man patinka. Ta prasme,
vaizdas, dinamika, spalvos, miestas gyvas ir niekad su GoPro nepadaryčiau tokių kadrų, tokių momentų nepagaučiau. Tai Fuji is good. Tai va, miestas gyvas, hebra juda, šokinėja, visiškai kitaip negu kai buvo savaitgalį. Ir pasiėmiau duonelės tokios, pačiam restoranėlį, kur valgiau, matau, kad jie ir pardavinėja duoną, patys, pačių jų keptą, žmonės perka ten po keletą, sakau, ir man, du, įdėkit, nusipirksiu, iš prieš išeinant, pasižiūrėjo, jėmk, nemokamai. Tai va, turiu truputį duonelės, ką, dabar reik dar biškį užsipilti kūrui mašiną ir viskas, paliekam kopepo. Pasižiūrėjau, už geros valandos kelių yra paplūdimys, graži vieta ir aš tą paplūdimį pasižymėjęs prieš kelionę. Buvau žalia vėliavėlė, tai taip, būsim prie Atlanto vandenyno, oi, kodėl po Atlanto? Ramiojo. Prie Ramiojo vandenyno, buvo net turgavite veikia, viskas good, aišku, jau vakarėja, to viskas susidarys, bet vis tiek visai kitas. Kitas vaibas mieste. Nu ką, ramusis vandenynas, jo, kelio nesimato, truputį matos bangos, viskas girdis kaip pošia, truputį tai gal nėra labai jauku, kai nematai, bet girdi. Jo, tai čia gan populiari vieta, gal per COVID-ą nelabai, bet šiaip tai populiari, daug ir išvažinėta, žmonės šiandien dažnai atvažiuoja. Truputį trūksta apšvietimo pasižiūrėti, kas šiandien parašyta ant ženklų. Bet vandenynas labai labai aiškiai girdisi, kaip šniokščia bangos muša, tai matomai esu labai labai arti vandenyno. Taip, Isla Grande de Atacama, Zone de Protection Para. Ok, viskas saugoma, kaip ir negalima čia labai šiukšlinti. Tai tikiuosi, nerasiu šiukšlių ryte, tikiuosi švari teritorija. Nes šiaip Čilė yra švari šalis, bet kartais pasitaiko tokių zonų, kur, nu, lembački. Tikrai labai gaila, kad taip yra, bet tai buteliai, tai plastikas, dar kas nors. Ok, čia jau visiškai tamsu, statomės palapinę. Taigi, kadangi dar palapinės vietoje radau tokių stiklelių, stiklų, stengiausi išsivalyti viską, bet dėl viso pikto po kilimėliu pasitiesiau savo senąjį kilimėlį, tą prasprogusį prieš mėnesį laiko, dėl viso pikto, nes nesinorėjo turėti atsikelti ant subliuškusių kilimėlio. Ir viskas, kaip ir viskas susirinkau, truputį maisto, truputį rūbų rytojaus rytui. Ir turiu bėdą, neatsidaro bagažinė. Ir po pačio yra tarpsime tokia paduškėlė, kurį įsispaudžia ir atsidaro. Ir dabar šiuo metu ta paduškėlė yra prie pat prisispaudus. Nu, tarpsime atrodo taip, kad jau nėra ką įspausti. Aš manau tai, kad mano mašina buvo 4,5 km aukštyje ir dabar aš pakankamai greitai per kelias valandas nusileidau į nulinį aukštį, nulinį altitudę. Nu, čia gal keli 2-3 metrai virš jūros lygio, nes esu ant Atlanto vandenyno kranto. Tai aš manau, dėl slėgio kažkas tai tokio tą paduškėlę prisispaudė ir neatsidaro bagažinė. Tai nežinau, ką daryti, kaip kad kas bus, tai reikėjo daiktų, įsitraukiu per
per sėdynę. Bet kol kas tai tiesiog nėra ką įspausti, neatsidaro. Tai jo, negerai, nežinau, čia reikės vežti servisą, nereikės. Nes, nu, tikrai nepatogumas, neplanuoju taip lančiuti per mašiną, kai reikės į bagažinę. Bet viską bandžiau, spaudinėjau, rakinau, užrakinau, atrakinau, įspaudžiau, niekas. Atrodo, paduškėlė tiesiog pats mygtukas jau įsispaudęs taip, kad jau net nėra ką įspausti. Tai manau, čia nais sužaidė tiesiog slėgis. Žiūrėsim, kaip rytoj bus. Nu ką, kojytės kišo į ramųjį vandenyną. Taip, tai mano pozicija dabar čia nais yra. Esu artimiausias didesnis miestas, tai yra būtent Kopepo. Paskui keliausim į šiaurę. Na, bet šitą vietą pasirinkau dėl to, kad čia esu nusimatęs tokį kaip ir įlanką. Net negaliu sakyti, kad paplūdimi, nes ten nėra kaip oficialius dalykas toks paplūdimys. Ten labiau jinai pasižymi graži dėl to, kad yra tokia įlanka, uždara ir sudaro tokią įdomią formą. Tai va, rytoj atsikelsiu, įsimiegosiu, miego be žadintuvo, atsipūtęs po ohos dėl salado. Užvalgysim viską ir nueisim į kitos įlankos, pasižiūrėsim, kaip ten viskas atrodo. Pabandysiu droną pasikelti, bateriją susikroviau. Tai vadinasi Roja Čiorinkos. Tai tikiuosi bus gražu ir fainai. Nežinau kaip dėl oro, iš tiesų oras iš karto visai čia nais kitoks jaučiasi, daug drėgmės. Jo. Šilčiau, bet daugiau drėgmės, tai visiškai kitaip negu kalnuose. Kalnuose tai sausa ir šalta, o čia šilta ir drėgmė. Tai kaip ir fainas vaibas. Man patinka, man tinka. Aš pripratęs. Čia panašiai kaip Bali. Na, čia nais, ką jau šneku, tikrai neatsimenu, ką čia aš burbuliuoju. Na, bet teigiamai, čiau, nepamirškit paprenumuoti mano kanalo, mūsų auga, ir sumatysime rytoj. Čiau.